Mano ženkliukas atrodo biški kryvai, va. Palauk, eisiu pasišukuoti biški, reikia nusiprausti. Palauk, gerai, davai. Tai protingą klausimą duok, nu. Gerbimas treneri, Plikių Sakuonai, turbūt tas įvartis į Sūduvos vartus jau buvo istorinis ir aišku, ko gero, daugiau nelabai ko nors ir galėt benaryti. Iš tikrųjų, mes prieš rungtynės kalbėjom, kad, nu, pirmą kėlinį, kad atsilaikytumėm normaliai, vat, garbingai, antrą kėlinį visiek žinau, kad Sūduva mus įveiks ir fiziškai, ir meistriškumu, tai vat, ir mums tą pirmą kėlinį pavyko, netgi net nustebom, kad įsimušėm įvartį ir dar netgi laikėmės 23 minutės pirmaudami. Nu, ir paskiau antrą kėlinį, aišku, paskui jau pasireiškiu, kad mūsų baterijos smigo, o jie tai įjungė dar kitą pavarą ir aišku, tai pirmaujantiems labai lengva buvo žaisti. Ar Plikių kaimelėje tai bus kokia tai šventė, nes toks pasiekimas Sūduvos klubui, tai aišku, be jokios abejonės yra sensacingas ir istorinis. Tai čia tu jau švenčių buvo ir prieš tai, kai mes laimėjom prieš Mažeikas, jau buvo didžiulė šventė, paskiau po Žalgirį, tai iš viso ten buvo didžiulė grandiozinės kelio šventės. Nu, šiandien tai taip, nu, irgi šventė, aišku, istorinė, tačiau jau kad, nu, rezultatas šiek tiek toksai, kad nelabai, kad švęst galėtume. Nu, bet kadangi jūs kaip mėgėjai, tai alaus, kaip sakant, tikrai neatsisakysit, nes jūs ir galite jums sezoną. Jau dabar iš karto einam į Rūbinę ir įrimam alaus. Jo. Nėr ko laukti. Nu. Nes žaidėjai tiesiog taip nuvargo, kad sako, dar taip sezone nebuvo tokių daug laksė. Tai va, iš karto pajautėm, kad žaidžiam sąlygos komandai dar su bronzos medalininkai. Bet kokiu atveju turbūt šis sezonas, Plikių Sakuonai, bus istorinis dar ir to, kad pakartot tokį rezultatą, na, praktiškai neįmanoma turbūt. Jo, čia aš nežinau dabar, kada bus artimiausia proga. Nu, gal kitais metais vėl kaipsime. tačiau tai, nu, įveikti dvi pirmos lygos komandos ir vat, kauti su A lygos bronzos medalininkas, tai mums didžiulio garbė ir istorija. Jo. Thank you.